pagrindė galima didžiuotis lietuvišku darbštumu, savo istoriją, kurią, sakykime, daugelis ir nelabai žino, o ypatingai nuo to, kad mūsų kraštas yra baltai, po to iš baltų, sakykime, Klaipėdos kraštas buvo kuršiai, tos istorijos daug kas net nežino ir, sakykime, jinai yra užmiršta, norėtųsi, kad labiau būtų puoselėjama, nes ypatinga estetika, architektūra, marios, vanduo, tai buvo prieš mūsų kartas ilgas laikas, kur norėtųsi, kad dabar daugiau žmonės grįžtų prie gamtos, kadangi dabar mada buvo ilgą laiką bėgti į miestus, lygiuotis į Europą, kitas šalis, pamatyti reikia, bet reikia ir sugrįžti, manau, ir džiaugtis gamta, ypatingai gamta, ir nepaslaptis, kad vis dėlto lietuviai didžioji dalis yra giliai sieloje pagonis.